pati ilgiausia mašino eilė, kokią esu apskritai matęs. Taip atspėjote, aš esu ugdiniai. Įspūdingas laivelis tikrai, ten dekoracijos iki gražios. Na toks, sakyčiau, labai įdomus miestas. Kažkas Vilnius maišyta su Klaipėda, toks miksiukas. Ir uostas, ir toks senamiestis įdomus, dangoraižiai. Keliniai jau biški geriau. Ir pasidomėjau, kas čia man gali būti, tai aš jau išsiaiškinau. Nes kai sportavau karate, man gal porą kartų irgi yra buvo tas pats, tie patys simptomai. Girgžda kelieniai, netraška, bet girgžda. Ir tas toksai sulenkiant skausmas. Kai aš vaikštau, ar dar šiaip sėdžiu, guliu, jokio skausmo. Tik kai tas minimo sulenkimas gaunasi, tada toksai gėlimas. Tai yra daug geras straipsniuką, viskas taip pat tie patys simptomai prašyta. Tai esmė tame, kad trūksta skysčio pačiose kremzlėse ar kažkas tokio, nu ten labai protingai parašyta. Ir esmė tokia, kad reikia daugiau gerti ir daugiau vartoti vaisių ir daržovių, nes iš jų gaunamas vanduo su mineralais. Ir toks paprastas būdas, nes nu čia neturėjo būti kažkas rimto, tai nusipirkau vaisių, nusipirkau bananų, nes iš tiesų aš jau kuris laikas labai mažai geriu vandens, nes, nu, nesinori, šalta, nu, nėra ledas, bet tikrai nėra ta oro temperatūra, kad kaistum ir gertum daug vandens. Tikrai dabar pastarąsias kelias dienas nedaug geriau vandens ir čia turbūt pasireiškia va šitas atvejis. Tai dabar stengiuosi daugiau vandens gerti, va, obuolius valgau, manau turėtų atsistatyti viskas gerai. Ir ką, aš manau, neužsibūnu Gdynį, judam į kitą didelį miestą, Gdanską, nežinau tiesą sakant, kiek kilometrų iki jo, bet čia nebus labai toli. Bet kokiu atveju, šiandien pradėjau vėliau dieną, tai ir miestus pamatysiu tamsoje. Kas irgi visai gražu, nes dabar va, tos visos kalėdinės dekoracijos gerai atrodo. Diena jau taip nebūtų tokio efekto. Jau apie 0 laipsnių. Pakeliui buvo McDonald's, pasimsiu arbatos, išgersiu, truputį sušilsiu ir važiuosiu toliau. Jau už realiai Gdanske esu, bet dar ne centre, tai prieš centrą noriu sušilti, nes kai filmuoju reikia, kad pirštai būtų jautrus, nes dabar biškį aplėdijo.
ta tokia adaptacija, nes vakar buvo plus 7, plus 8, o dabar jau tuoj bus minus 1, tai tie temperatūros šuoliai labai kartais tai vakerta. Po to įpranti, tas minus 1 nieko čia blatno, bet va ta tokia pradžia, kol pripranti prie tą minusiuko, tai dabar pasimsiu arbatos ir biškį sušilsiu. Tai jums draugai ir naktinis Gdanskas. Aš čia su savo grilėdu labai į temą, sakyčiau. Žiauriai temą. Nu, viskas derina. Labai tokia dailė glutė. Tokia pats tas. Pats tas. Nei per didelė, nei per maža. Tikrai gražus Gdanskas, bet turiu aš jį palikti, čia neapsistoju, reik man važiuoti dar toliau. Tai dar paminsiu apie 30 km. Ir bendroj sumoje turėsiu apie 90 šiandien. Tai ate Gdanskai. Nu, man sekasi. Atvažiavau į kažkokį kelią. Nu, tipo, rodė čia nais važiuoti. Ir bum, didžiulis parkas. Didžiulis parkas, pilnas suoliukų, medeliai, šviesos, visokie dekoratyviniai. Ir čia toks visiškas šunkelis eina, nei mašinų, nieko. Galvoju, reikia stot, numynė 84 ar 5 km. Ir dabar yra minus 3 laipsniai. Ir mano palapinė iš šiandien ryto yra visiškai šlapia. Ir aš taip pagalvojau, dabar bus pats greičiausias statymas mano palapinės ever. Nes tik jei išskleidi, tai iš karto stinksta. Tai jeigu nepavyktų lankų prakišti, aš iš jūsų nepastatyčiau palapinės. Tai pirma, ką padariau? Tai pirma, palikau dar palapinę suviniotą. Pirmą lankus susijungiau ir tada ant staigiųjų, kaip puoliau statyti palapinę ir viskas, pavyko pasistatyti, bet jau viskas, stinksta jinai. Jau stinksta.
jau medinė darosi. Nu, dar gal pliusas buvo tas, kad jinai buvo pakankamai taip normaliai drėgna. Tai ta drėgmė taip negali greit sustingti, neužtenka tiek to šalčio. Bet jeigu būtų tik biški drėgna, tai ant sekundžių viskas. Tai spėjau pasistatyti. Neatsim, kada taip greitai stačiau palapinę. Tai minus 3 laipsniai, dabar laikysis porą valandų, ką rodo orai. Tada minus 2 dar iki ryto. Ir tik tais 8 ar 9 ryto pasieks 0 laipsnių. Tai gali būti sudėtingas supakavimas. Bus giedra. Tai jeigu kažkur išlys laukuose saulutė, reikės numesti. Tada labai lengvai jinai aptirps ir susivinios, nes... Aš jau turėjau švedijų minus 4 temperatūros naktį, tai čia bus labai panaši situacija. Jo. Dabar čia viskas, kas liko ant dviračio, tai jau nėra taip skubiai pakuojama. Svarbiausia buvo palapinė, nes jinai buvo šlapi. O čia visa kita, tai pakankamai viskas šviesaus. Šitą, kai ištraukiau, tai buvo visas šlapias. Dabar jau medis. Jo, tai prie minus 3 taip, nu, pėdo šalą. Nors ir storos kojinės, bet jau šalą. Rankos tai pradžiai šalo, po to priprato, jau buvo net šilta rankom, bet va pėdos tai šalo. Tai buvo minti, man prie minusinės temperatūros nėra taip malon. O miegotai, jokių problemų. Na, šiandien tokia vėlesnė diena, viskas užsitęsė, todėl taip ir gavosi. Būčiau atminęs vietą kokiam 3 valandom anksčiau. Tai to ir minuso nebūčiau turėjęs. Tai ką, diena užbaigta, miestai gražus, tikrai. Ir rytoj bandysiu laužyti palapinę. Tai pažiūrėkit, kaip man seksis rytoj. Iki bičiuliai.